Laiko mašina. Sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Paspauskite stebėti, užsiprenumeruoti šį kanalą, nes kanalas yra naujas. Ir aš keliauju per įvairias Vilniaus vietas, kurios pasikeitė. Bandau prisiminti, kur buvo mano vaikystėje, o jūs galite brūkštelėti, ką jūs atsimenate iš šių vietų. Taigi, kaip matote, esu Karoliniškėse, Laisvės prospektas kažkada vadinosi Kosmonautų. Ir ši vietovė yra labai buvo susijusi su kosmoso tematika. Pavyzdžiui, šis dabar merdintis prekybos centras vadinosi Saturnas. Taip, planeta Saturnas. Ir dabar galim čia truputėlį pasivaikščioti, kadangi dar paminėsiu apie šitą namą, tai jis yra labai įdomus tuo, kad čia gyveno daug literatų, rašytojų. Ir šiame name gyveno žymus fizikas, rašytojas legendinis Ričardas Gavelis. Taip pat pavasarį lankėmės pas mūsų bičiulį poetą Arną Lišauską, kuris iki šiol čia gyvena. Jisai minėjo, kad berods šiame name, taip spalvingai apipavidalintame, gyveno ir dramaturgas Ivaškevičius. Taigi, kaip minėjo Arnas, šis prekybos centras dabar neveikia, jis yra merdintis, galbūt veikia Karoliniškių tik tai biblioteka. Ir dar kelios vietos, nes kažkokie įvyko konfliktai su savininkais, ar tai kažkas sėdi kalėjime, ar kažkas tokio panašaus. Ir dėl to, priešingai nei ką tik nugriautas mados prekybos centras, Saturnas nėra rekonstruojamas, netgi tam jau tikram naujam gyvenimui, nors va, čia kažką matome, kažkas kažką čia ruošiasi daryti, tiesti vamzdžius ar panašiai. Senosios Karoliniškės, jau turbūt drąsiai galima jas vadinti gan senu Vilniaus mikrorajonu. Po Lazdynų turbūt rajonas tęsiasi į šitą pusę, link Viršuliškių, Justiniškių, Pašilaičių ir taip toliau. Čia mes matome Saturno parduotuvę ir kažkokius bandymus ją renovuoti. Na va, dėvėtų rūbų parduotuvės, sveikatos klinikos, vaistinė ir dar galbūt kai kas. O čia tokie tamsiai, mėlyni, kaip pavasarį, žibutės, Karoliniškių daugiabučių balkonai. Atsargiai slidu ir keliaujame truputį į kitą planetos Saturno pusę. Ten matome rūke paskendusią praeitį, žymiosios spaudos rūmus, kurie, tiesą sakant, jau tikrai atrodo ne kaip kairiau, kiek yra pastatas susijęs kažko su kariuomenė, dabar tiksliai nepasakysiu, bet ten yra įvairių įstaigų. Štai galim dar paeiti truputėlį į priekį. Ir kaip minėjau, čia berods dar turėtų veikti Karoliniškių biblioteka. Ir aš iš tikrųjų jums nemelavau, kad ši transliacija iš dalies vyksta iš kosmoso. Ir štai netgi ateiviai kartais mėgsta užsukti, pasilepinti tam tikrais gyvenimo malonumais. Iš kitos buvusios Saturno pusės matome, kad kosminė tematika iš šių vietų iki šiol turbūt neišnyko. Na, o prie automobilių stovėjimo aikštelės mes galime matyti tam tikras prekybos vietas, kur žmonės iki šiol turbūt gali įsigyti tam tikrų dalykų, vaisių, daržovių ar panašiai. Ir kas ten žino, gal kažkurioje netolimoje ateityje šis prekybos centras atgis ir bus visiškai kitoks, nei mes jį regime dabar. Na, o dabar iš kosminio laivo išsilaipinau visai kitoje vietoje ir sveikinuosi su jumis iš kitos planetos, tiksliau tariant, iš kometos.
Ir čia prie buvusio kosmonautų prospekto kažkada, gal kas gyveno čia, gal prisimins, bet dabartinis prekybos centras vadinosi Kometa, jeigu aš neklystu. O man visą laiką labai patinka, kai mūsų niūrią kasdienybę papuošia štai tokie sprendiniai ir iš tikrųjų namai įgauna visai kitą gyvybę. Šalia buvusios Kometos parduotuvės netikėtai visai atrodau tokią požeminę perėją. Bet dabar noriu kartu su jumis, laiko mašinos prenumeratoriais ir stebėtojais, pereiti šią spalvingą perėją. Ir ką mes regime, ogi regime, patenkame į tokį kosminį pasaulį ir net, sakyčiau, čia nėra taip išpeckiota grafičiais, kaip galima būtų tikėtis. Išties spalvingas kosminis pasaulis. Taip, keliaujam. O toks sprendimas gal visai ir nieko. Dabar keliaukime į priekį ir atsiduriame prie, kaip regite, Karoliniškių poliklinikos pastato. Ten kiek toliau yra televizijos bokštas, čia autobusų stotelė. Štai troleibusas tuoj susirink žmonių. Įdomus toks troleibusas, spalvotas. Ir buvusi Kometa truputį iš kitos pusės. Atkeliavome iki Karoliniškių turgaus. Eisime čia truputį pasivaikščioti, bet šis turgelis kažkaip garsėja neįtin gerą reputaciją, kiek turiu žinių. Tai čia ką nors randa prekiaujančius kokiais nors psichotropiniais vaistais ar pasenusia žuvimi, bet einam pasižvalgysim. Dabar yra sekmadienis ir štai nekrebžda, nėra jau jokios gyvybės, viskas parduota, truputį pavėluota, bet mes galime čia pasivaikščioti. Įprastai, turbūt sekmadienį čia verda, knibžda gyvybė. Dar ten kažkas yra, Karoliniškių turgus. Sodra, sodrelė, kaip tu veiki? Ar viskas gerai tau yra omeny? Sakykime, kai tas pastatas buvo pastatytas, tai turbūt jisai buvo ganėtinai modernus ir dabar jisai savotiškai atrodo. Reikia pripažinti, nemeluoju, sodra. Skraidome toliau po Karoliniškių kosmosą ir staiga atsiduriame prie Merkurijaus, prie planetos, kuri yra arčiausiai Saulės. Ir štai šis pavadinimas išliko iki šiol. O dabar laiko mašina praskriesime pro dar vieną požeminę perėją ir galėsime ją palyginti su ankstesniaja. Taigi sodra ate, susimokėsiu truputį vėliau. Palauk, man dar reikia pasivaikščioti, pabendrauti su laiko mašinos prenumeratoriais, stebėtojais. Spauskite prenumeruoti mano kanalą, nes jis yra naujas ir kiekvienas jūsų paspaudimas, laikas ar komentaras. Va, nuo šiandienos aš savo pasižadu prenumeruoti laiko mašiną. Atsikeli ir varai. Dar vienas tunelis, požeminė perėja. Tokia jau truputį, sakykime, apipeckiota. Laiko mašina keliauja ir kosmosu, ir oru, ir žinoma po žeme. Mano draugas Polis gyveno labai ilgai čionai, dabar jau nebegyvena, persikėlė į kitą rajoną, o mes tą progą
galime perduoti jam linkėjimo ir pasivaikščioti po senuosius Karoliniškių kiemus. Boružėlė, boružėlė, ar tau nešalta? Gal norėtumei, kad paskolinčiau tau paltą? Štai gali balkonai būti ne tik žydri, mėlyni ir visokie kitokie, bet ir žali, laukiant pavasario. Keliaujam per vieną iš Karoliniškių bromų. Ir kaipgi be televizijos bokšto, dabar skendinčio rūke, ežiukas sakė, pažįsta tave. Ne ežiukas, o bokštas šiandien rūke. Čia turbūt žodžių daug nereikia. Visi prisimena skaudžią praeitį, be kurios nebūtų mūsų laisvės, nepriklausomybės. Ten priekyje regime darželį ir ši vieta iš tikrųjų buvo labai įspūdinga, ypač šio darželio kiemas. Dabar nežinau, kokia ten įstaiga, galbūt kažkokio specialaus ugdymo, o kiemas buvo ypatingas tuo, kad tokie buvo kosminiai laivai iš mažų kvadračiukų pastatyti, pavėsinės kaip kosminiai laivai, baseinai, baseinėliai ir viskas iš tokių melsvų, žydrų kvadratėlių keraminių. Tai va, jeigu kas nors prisimena tuos laikus ir čia galbūt netgi lankė darželį, tai turbūt patvirtins mano žodžius. Na, o dabar mes esame prie žymiausios Karoliniškių Karolinos. Ir jeigu aš neklystu, tai čia buvo lyg ir viešbutis ar naktinis klubas netgi tais senais laikais veikia. O jau kiek žemiau ten, nusileidus taku, mes jau patenkame į miško parką ir tuo keliu galima nukulniuoti palei nerį iki pat žvėryno. O dabar jau pats metas atsisveikinti, iki kito karto, keliausiu ir į kitus rajonus. Jūs būtinai paspauskite prenumeruoti kanalą Laiko mašina, parašykite komentarą, nes tai sukuria atgalinį ryšį ir aš tikiuosi, kad mes augsime, tobulėsime ir iki pasimatymo. Laiko mašina ir mūsų šūkis – tavo nostalgijos kanalas.